Tai sveiki visi, labai malonu matyti jūs. Pavasaris truputį gretos retėjo, bet iš tikrųjų visai nemažai. Šita paskaita yra įkvėpta klausimo. Ką man daryti? Mano tėvai nešventė jokių švenčių išskyrus naujosius metus ir kovo 8-ąją. Aš nevaikštau į bažnyčią, bet girdėjau paskaituose ir skaičiau knygose, kad vaikams švęsti šventės yra labai svarbu. Sveiki. Ir kaip man dabar rasti tą formą, kuri ir aišku, aš gyvenu tokiam pasaulyje, kur kalėdos prasideda kažkodėl tai lapkričio mėnesį. Lapkričio pradžioje praktiškai, lapkričio pirmą, tada kai yra vėlinės ir viską praktiškai galima nusipirkti. Net kūčių vakarienę. Ir net galima rinktis ar Maksimoje, ar restorane. Ir tada tėvai klausia iš tikrųjų, o ką man daryti? Aš esu suaugęs žmogus, aš suprantu, kad na, mano vaikui yra svarbu išgyventi šventes, bet kaip jas švęsti? Neturiu patirties, o kaip jas sugalvoti, sukurti, arba kaip rasti tokią švenčių formą, kuri būtų man prasminga, suprantama ir sveika mano vaikui. Tai va šitas klausimas, jisai iš tikrųjų yra vienas iš tų dalykų, kuris įkvėpė mane šiai paskaitai. O kitas dalykas, tai tėvų mokykloje buvo viena paskaita apie įvairius ritmus. Ir vienas iš ritmų tai yra metų ritmas. Ir iš tikrųjų mes net tikrai negalėjome paliesti giliau šitos temos, todėl šiandieną bus apie tą metų ritmą paskaita. Ir noriu pasakyti, kad taip, kaip ir kiekvieną paskaitą, aš pabandysiu iš pradžio apskritai pažvelgti į tai, kas yra šventė, į tai, kas yra metų ritmas, į tai, kaip galima pasižiūrėti į tą metų ritmą, ar jisai yra tik viena lytis, kaip jisai kinta, nekinta, ir kaip jisai gyvena žmonėse, kaip jisai gyvena gamtoje, ir kaip jisai gyvena kosmose iš tikrųjų. Kitas dalykas, man atrodo, svarbus paminėti, tai aš remiuosi iš tikrųjų antroposofiją, tomis žiniomis, kurias mum pateikė Rudolfo Steineris, remiuosi, žinoma, lietuvių mokslininkais, kurie tyrinėjo lietuvių liaudės šventės, tai Pranė Dundulienė ir Žarskaus knyga, ir labai įdomu, kad jos yra labai skirtingos. Viena iš šventės žvelgia iš tokio materialistinio požiūrio, pavyzdžiui, sako, kad na, lietuviai, senovės lietuviai šventės švęsdavo dėl to, kad gamtoje vykdavo kažkokie veiksmai, kurie būdavo jiems nesuprantami ir jie bijodami tų veiksmų švęsdavo, darydavo kažkokius ritualinius veiksmus, švęsdavo šventės tam, kad na, kažkaip numalbyti dievų rūstybę ir juos paveikti. Na, taip paprastai, taip, kaip, čia, kaip aš sakau, galvodavo tiesiai. Taip galvojo Pranė Dundulienė. Na, o Žarskus, jisai į šventės žiūri iš būtent dvasinės pozicijos, kad šventės tai yra tam tikri virsmai arba tam tikri procesai, kurie leidžia žmogui patirti virsmus, kurie vyksta metų bėgyje žmogaus gyvenime ir kad šventė ir jos forma turėtų atitikti tuos virsmus, kurie vyksta. Ir virsmų, kaip pasakyti, priežastis yra neregima ir virsmų priežastis yra pirmiausia dvasinė. Kitaip tariant, šventė ateina ne dėl to, kad pradeda sprogti žolė ir taip toliau ir panašiai, bet atvyksta mūsų visatoje, mūsų pasaulyje, galvojant ne vien tik apie Žemę, bet galvojant ir apie visą kosmosą ir galvojant apie tas būtybės, kurių mes nematome, galbūt kartais tik nujaučiame, vyksta kažkokie virsmai, kurie atsispindi tuo, kad ima želti žolė, šildo saulė ir vyksta arba priešingai. Augalai miršta ir apima toksai keistas liūdesys. O vaikam, aišku, ruduo yra ir meilės metas. Tai va, tai aš ir Rudolfo Steineris taip pat laikomės tokios nuomonės, kad metų ratas arba virsmas, jo pirmapradė priežastis glūdi kaip tik procesuose, kurie vyksta visoje visatoje. Tiek regimoje, tiek neregimoje. Kad suprasti metų pačias šventes, svarbu yra suprasti ir vieną tokį dalyką, kad šventės iš tikrųjų kito. Nors dabar yra daug kalbama apie tai, kad na va, dabar ateina nauja karta, kuris sėdi tik prie kompiuterių ir jiems iš viso šventės nebeįdomu, jie būtent eina į Maksimą, apsiperka ir taip toliau ir panašiai.
Aš noriu pasakyti, kad tai yra tikrai tik tai dalis žmonijos. Kad yra ir kita dalis žmonių, kurie būtent šiais laikais turi tokį išgyvenimą, kad vat, aš nepriklausau jokiai religiniai bendruomeniai, bet turiu kažkokį gilų dvasinį išgyvenimą arba gilų religinį kažkokį išgyvenimą, kuris nėra susijęs su kažkokiais konkrečiais religiniais ritualais. Ir tada vat, būtent ir kyla tas klausimas, o kaip man tai pervesti į šventę, arba kaip man pervesti į tokius, taip pavadinkim, šiuolaikinius ritualus. Taigi apie tą patį šventės nueitą kelią. Šventės švenčia žmonės. Faktas, gyvūnai jų nešvenčia, kosmose vyksta arba visatoje kūrinyje vyksta tam tikri procesai, kurie žmonėse arba žmonių kultūroje atsispindi kaip šventės. Ir jeigu žmonės švenčia tas šventės, mes žinome, kad žmogus nėra išbaigtas kaip gyvūnas ir jo tas virsmas arba jo paties vystimasis ir augimas, jisai pasireiškia tuo, kad kinta žmogaus sąmonė. Ir aš jau ne vienoje paskaitoje iš tikrųjų minėjau truputėlį apie tas skirtingas sąmonės būsenas. Ir pačios seniausios kultūros arba pati seniausia žmonijos tokios žemiškos būties sąmonės būsena, tai yra tokia būsena, kai žmogus, na, tarytum toksai tarp sapno ir realybės. Kad jisai vis ir tokioje būsenoje, jeigu kas nors dabar galite prisiminti, kai tu va tik pabundi ir tu lyg esi jau budrus, bet dar, na, toks, kaip pasakyti, lyg plaukiojantis. Tada yra toks labai ypatinga būsena, kurioje iš tikrųjų gali įvykti labai gilios išvalgos. Jeigu tu atkreipsi dėmesį į tai, kas tuo metu į tave gali ateiti kaip mintis, idėja ar kažkoks kitas, na, pojūtis. Taigi ir tokiem žmonėm, kaip aš sakiau, arba tokiom žmonių bendruomenėm, kur ta sąmonė buvo tokio sapnuojančios tokios būsenos, tai iš tikrųjų, jeigu tokia būsena žmogus patiria, tai pirmiausia, kai savęs patyrimas irgi yra toksai, na, kaip pasakyti, labiau susijęs su visu tuo, kas tave supa, nei kaip dabar šiuolaikinis žmogus išgyvena labai aiškiai, kad čia aš esu ir visa kita yra kažkas kito. Kitaip sakant, tokia būsena, kurią išgyvena mažas vaikas. Ir nei vienas vaikas iš principo negali organizuoti šventės. Nes jisai, na, kaip pasakyti, jam iš principo gyvenimas tam tikra prasme yra šventė. Jeigu jisai auga normaliai ir nėra jokių tenais didelių traumų. Bet joks vaikas negali suorganizuoti šventę. Bet yra tokie žmonės suaugusieji. Tais laikais tai būdavo pašvestieji, kurie gaudavo, ne tik tai gaudavo tas dvasinio pasaulio inspiracijas, kaip dauguma žmonių tais laikais, bet jie dar tas inspiracijas sugebėdavo įvilkti būtent į ritualų, magijos, apeigų formą. Ir kaip ir mažas vaikas, taip ir tokio sąmonės žmogus, jisai negalėdavo išgyventi kažkokių didelių globalių dalykų, kaip ir mūsų vaikas. Na, jam sunku išgyventi, koks gražus saulėlydis, arba tai, kad, tarkim, pradėjo dienos ilgėti, jis tiesiog tame gyvena. Dėl to mažiems vaikams irgi reikalingi kažkokie labai maži daikčiukai, kažkokie labai mažos apeigėlės, kažkokie dovanėlės, žvakelės, ten dar kažkokie dalykai, kalėdų eglutė, kuris tai galėtų suprasti tą virsmą arba tai, kas dabar vyksta, kitaip sakant, reikalingi žmonės, kurie sukuria, arba reikalingi buvo tokie žmonės, kurie sugebėdavo tuos patyrimus dvasinius įvilkti būtent į tokią, na, šventės formą, tai pavadinkim, kuri buvo, žinoma, apipinta daugybė ritualų ir apeigų. Taigi, aišku, žmogus keitėsi ir tas didysis pasikeitimas buvo tame, kad žmogus vis labiau pradėjo suvokti save kaip individą ir vis labiau nebebuvo taip svarbu gyventi kažkokioje šeimoje, tautoje, ten, na, iš tikrųjų buvo labai svarbu. Bet žmogus, kaip pasakyti, jisai vis labiau save išgyveno ir kai žmogus save pats išgyvena, tai tada atsiranda tokia vidinė erdvė, kuri mums kiekvienam yra pažįstama. Ir tada toje vidinėje erdvėje liktai ir pasidaro ta vieta, kur žmogus išgyvena save patį ir kartu visa tai, kas buvo išorėje, na, prieš tai, tarkim, senesnioje tos sąmonės būsenoje, viskas buvo, kas pateikta kaip taisyklės, apeigos ir mitai, ritualai kažkokie, tai kaip išorinės kažkokios taisyklės, kurios reguliavo jo vidinį gyvenimą. Tai vis labiau sąmoningėjant žmogus įgyja savo viduje tokią erdvę, kurioje jisai pradeda daryti savo kažkokius sprendimus. Ir jam kažkas pradeda patikti, nebepatikti, jisai ten netgi gali kažkam pasipriešinti ir visa kita. Bet
galima sakyti, žmonijos istorijoje pirmas patyrimas tos vidinės erdvės ir to, kad aš esu aš, tai yra prašyta Senajame testamente apie Mozę ir degantį krūmą. Kai jisai išgyveno Dievą, kuris sakė, aš esu aš. Ir galima sakyti, aukščiausią tašką šito savęs išgyvenimo ir savo paties išgyvenimo, aukščiausias taškas tai yra Golgotos misterija, kur iki Golgotos misterijoje visi įstatymai ir tai, kas buvo apeigos ir religija, visa tai buvo surašyta ir rašto aiškintųjų kunigų ir karalių laikomasi, ar ne, na jau čia kaip pasakyti, Senajame testamente yra daugybė visokių nuopolio aprašyta iš tikrųjų. Bet faktas, kad žmonių gyvenimą visą reguliavo būtent tos išorinės priemonės. Ir štai ateina Kristus ir sako, nebėra jokio įstatymo, yra vienintelis įstatymas, mylėkite vienas kitą. Tai reiškia, kad dabar įstatymas yra žmogaus viduje. Jisai nebėra išorinis, yra jisai vienintelis ir žmogus dabar pats turi daryti sprendimą. Ir tam yra daugybė iš tikrųjų aprašymų Evangelijoje. Dar galbūt čia norėčiau pažymėti iš tikrųjų, kad jokių būdų nekviečiu į kažkokią, nežinau, tenais konfesijos, mišes ar ten dar kažką. Tačiau Rudolfas Štaineris Kristų traktuoja na, kaip vieną iš svarbiausių žmonijos Kristaus apskritai darbą ar Kristaus tą auką ir prisikėlimą traktuoja kaip apskritai tokį pagrindinį žmonijos istorijos ir žmonijos vystymosi posūkį, esminį. Ir būtent, kad aš dabar apie jį pasakau, būtent dėl to, kad tai yra dievybė, kuri suteikia žmogui galimybę turėti tą vidinį gyvenimą. Ir spręsti iš savo vidinio aš. Na ir aišku, kad po Golgotos misterijos ne iš karto visą tai pasikeitė, bet po truputį iš tikrųjų ėmė kurtis tie kažkokie papročiai ir šventės tokios, kurios reikalavo iš žmogaus jau na, tokio vidinio labiau išgyvenimo. Štai atsirado gavėnė arba atsirado adventas, kai reikia pasninkauti, kai reikia rūpinti savo dvasiniu gyvenimu. Jau tu pats esi atsakingas, kaip tu tuo rūpinsis. Iki tol tai buvo na, kažkaip pasirūpinama išoriniais ritualais, apeigomis. Ir štai mes atėjome iki trečio etapo. Sveiki. Aš nesuvesiu, kai jūs turi vietelį. Va ten yra tie maišai, kad man tu reiktų pasidėti ir ten visai patogiai įsitaisyti. Ar čia? Taigi ir atėjome ir trečias etapas, tai yra šiuolaikinis žmogus ir kuo jis yra ypatingas, būtent tuo, kad tas na, savęs išgyvenimas ir tas sprendimas, ką aš darysiu, kaip aš darysiu, ką aš rinksiuos, dabar yra ekstremaliai individualizuotas iš tikrųjų. Irgi ne vienoje paskaitoje sakiau, jūs tik įsivaizduokite tokią situaciją, kad jūsų mama ir tėtis nusprendžia, už ko jūs tekėsite arba ką jūs imsite į žmonas. Tai šiais laikais, na, tai tiesiog yra neįmanoma, neįmanoma net įsivaizduoti. Tiesa, Europoje, iš tikrųjų, pavyzdžiui, musulmoniškuose kraštuose, tai dar yra visiškai gaju. Į kokį darželį, iš viso nerealu, jų praktiškai prieš 100 metų dar visai nebuvo. Ir šiuolaikiniai vaikai, kurie reikalauja na tokių individualių pedagoginių priemonių tam, kad jie galėtų skleistis ir vystytis tokie, kokie jie atėjo į žemę. Kitaip sakant, šiais laikais žmogus labai labai stipriai individualizuotas ir tai turi savo, na kaip pasakyti, pliusų ir minusų, taip pavadinkim, kaip ir viskas pasaulyje. Ir didysis minusas yra tas, kad žmogus po truputį praranda instinktus. Ir tai yra akivaizdu, jeigu mes pasižiūrėsime motinystės instinktą, kur mama nebežino, ką daryti su kūdikiu, kai prieš 100 metų tai irgi buvo visiškai absoliučiai aišku. Ir tada klausimas, o kas į tą vietą ateina? Į tą vietą ateina kaip tik sugebėjimas sąmoningai kažką suprasti, perleisti per save, padaryti savo ir tai pritaikyti gyvenime. Kitas minusas yra tai, kad mes tampame vis labiau egoistiški ir tarkim Lietuvoje tai žinoma yra ganėtinai, na, kaip pasakyti, paplitę, kad dalinti su kažkuo tenais arba na, kažkiek tai pinigų skirti ten kažkokiai labdarai labai sunku. Jeigu pas mus galima nemokėti, tai tikrai niekas nemokės. Užsienyje, aišku, yra truputį kitai, bet dėl kitų gal kažkokių priežasčių, aš manau, kad pas mus tai dėl sovietinės kažkokios patirties. Dėl to, kad mes labai daug turėjom tokios patirties, kad na, tu turi rūpintis savo geru, nes jį bet kada gali atimti. O užsienyje, aišku, tas egoizmas pasireiškia visai kitokiais dalykais, na pavyzdžiui, kad žmonės gyvena labai labai uždarai, tik tai savo šeimoje ir rūpinasi tik tai tuo, kas yra jiems ponos. Na, kitaip tariant, tas egoistinis pasaulėjauta,
kuri irgi vėlgi tokiu materializmu pagrįsta, kur, na, kaip pasakyti, aš dabar gyvenu, o po manęs nors tvanas. Kokie yra geri dalykai? Tai, kad žmogus tapo sąmoningas ir turi galimybę rinktis. Mes dabar tiek daug turim galimybių rinktis, kad kartais net nežinom, varo iš proto tą galimybę rinktis. Mes turim galimybę pažinti didžiulius, kaip pasakyti, klodus, tiek na, to įprastinio mokslo, tiek dvasinių dalykų. Na, dabar visiškai yra, na, pavyzdžiui, pas mus irgi vis labiau darosi toksai nepopuliarus, bet įprastas dalykas, kad tiesiog žmonės susėda ir jie kalbasi apie kažkokią savo dvasinės patirtis tenais, ar ką jie praktikuoja, ten, arba kaip jie jaučiasi, pavyzdžiui. Na, prieš 50 metų, jeigu kokio nors žmogus paklausė, kaip tu jautiesi, nu, nežinau, o jeigu dar jis ir pagalvotų, tai jam būtų galbūt net sunku įvardinti, kaip jisai jaučiasi. Taigi, žmogus tapo vis labiau sąmoningas, žmogus vis turi daugiau laisvės pasirinkti ir tai, ką žmogus sąmoningai pažįsta, perdirba ir pasirenka, kitaip sakant, nuleidžia iki valios ryties, tai yra taip vadinamas pasaulio sudvasinimas. Nes žmogus savo dvasios galia, savo gebėjimu pažinti, savo sąmoningumu, kitaip sakant, persmelkia kažkokias žinias ir veikia pasaulyje. Ir tai ir yra, na, kaip pasakyti, tai, kad žmoguje yra ta dvasinė kibirkštis. Tai ir dėl to šita paskaita vyksta, norėčiau jums papasakoti savo tą, na, kaip pasakyti, tokį mišrainį iš įvairių požiūrių taškų apie tai, kaip aš matau tą metų ratą, dėl to, kad mes esam visi šiuolaikiniai žmonės, dėl to, kad galbūt kažkam tai padės suprasti, kokie procesai vyksta, gal kažkam tai duos įkvėpimo, rasti santykį, rasti ryšį su tuo, kas yra metai, su tuo, kokios yra jų šventės, kokie vyksta procesai. Ir tada galbūt ras formą, kuri yra priimtina jam ir jo vaikui, tam, kad jisai galėtų savo šeimoje švęsti šventę taip, kaip jam yra priimtina, kad ta šventė turėtų turinį, kad ta šventė būtų priimtina visiems šeimos nariams ir kad ta šventė iš tikrųjų, na, vien tik tai švenčiama šeimoje, jau jeigu jinai bus taip švenčiama, jinai bus sąskambėjo su visa kūrinyje, su pasauliu ir labai dažnai aš jau turiu tokių išgyvenimų, kad veiksmai, kurie atrodo, na, reikšmingi tik vienai šeimai, jeigu jie yra iš tikrųjų pilni, tai jie turi didelės reikšmės visam žmonijos vystymuisi. Tai va. Tai apie tą patį šventės vystymasi šiek tiek pasakiau. Dabar norėčiau apie pačią šventę papasakoti iš tikrųjų, kas šventė yra ir kokios šventėje yra dalis. Arba galima sakyti, šventė tai yra lygų virsmas. Iš tikrųjų, kiekviena šventė jau čia matosi net ir schemoje, bet kiekviena šventė yra susijusi su kažkokiu virsmu, kuris įvyksta, tarkim, gamtoje ir kosmose, tai tarkim, keturios pagrindinės šventės. Saulėgrįža, lygiadienis, saulėgrįža. Visur yra kažkoks virsmas. Vien jau čia, aš kaip pasakyti, faktas, fenomenas, gali tikėti, gali netikėti, bet taip yra. Taigi, virsmas. Ir atrodytų, tai yra galbūt gamtos virsmas, bet jeigu mes pasižiūrėsime į žmogaus gyvenimą, į įvairiausius kitus procesus, visur pamatysime tuos virsmus iš tikrųjų. Ir netgi patį metų ratą galima būtų tam tikrą prasme sugretinti su žmogaus gyvenimu. Visą laiką yra klausimas, o kurgi prasideda metų ratas? Labai įdomu iš tikrųjų, kad nauji metai buvo pradėti švęsti tik tai 4 amžiuje po Kristaus gimimo. Kad, na, tai, kas mums yra įprasta, tai kažkada visai taip nebuvo. Kažkada tai metų pradžia buvo, pavyzdžiui, per Jonines arba kitose tautose pavasarį. Taip, kad noriu pasakyti, kad anot Rudolfo Steinerio ir mano įsitikinimu, kad iš tikrųjų tai, ką aš čia nupaišiau, tai yra ne ratas, o spiralės įvyje. Kitaip sakant, laikas eina spirale ir kiekviena ta įvyje, jinai, na, kaip pasakyti, yra liktai, na, jeigu taip įsivaizduoti spiralę, tai ten tos metinės šventės jos yra, va, taip susijusios tarpusavyje, na, kaip taškai, kurie jungia tas įvyjas, bet kiekvienais metais ta pati šventė įgyja vis kažkokį kitokumą arba kažkokias savo ypatybės. Ir būtent per tai, kad žmonija vystosi, kad yra ieškomos, randomos naujos šventės formos.
Ir dar labai svarbu, jeigu mes pasižiūrėsime į švenčių ratą žmogaus gyvenimo požiūriu, kad šventės mums padeda iš tikrųjų, nes kiekvieno žmogaus gyvenimas irgi yra pilnas virsmų iš tikrųjų įvairiausių. Bet švenčių šventimas, metų švenčių šventimas, kuris atspindi visą tą kosminį virsmą, jisai padeda žmogui mokytis, pereiti savo asmeninius virsmus. Tarkim, paauglystėje virsmą suaugusiu, tėvystės virsmą, pereimą į senatvę ir visa kita, raidos psichologija labai puikiai aprašo visus tos virsmus, bet jeigu mes pasižiūrėsim, iš tikrųjų, šiais laikais yra nemažai tokių, kaip pasakyti, solidžių dėdžių, kuriems yra 40 ir 50 metų, bet jie atrodo kaip 16-mečiai. Arba tokių moterų, kurios visą laiką, vienu žodžiu, yra nepatenkintos ir elgiasi kaip paaugliai, na, didesnė savo gyvenimo dalį. Kitaip sakant, žmonių, kurie yra užstrigę savo tame virsme. Iš tikrųjų, nes tas virsmas tai nėra paprastas procesas. Ir virsmas iš tikrųjų susideda, vieni sako, kad iš keturių dalių, na, aš iš tikrųjų kažkaip pagalvojau, kad vis dėlto aš paminėsiu tas tris dalis ir su ta viena mažytė dalimi, kad virsme visą laiką yra kažkokia praeitis, taip sakant, į ką mes, iš ko ateiname į virsmą. Ir visuose šventėse jūs beveik visur pamatysite, yra kažkoks toks ritualas, kuris vadinamas švarinimus arba kažkokios apeigos, kurios yra su švarinimus susijusios. Pavyzdžiui, lietuvių liaudės šventėse visuose pagrindinėse visur yra pirtis. Visur visi nusiprausia, persirengia vienu žodžiu, išsparko namus ir taip toliau ir panašiai. Yra kažkokie kiti dar ritualai švarinimuose, galima, pavyzdžiui, per Velykas tenais arba per Jonines yra sudeginami seni daiktai laužuose. Na, kitaip tariant, kažkas, kas turi iš vienos pusės kažkoks pagrindas, iš kurio to ateini, ir kažkas turi numirti. Pavyzdžiui, jeigu galvosime apie gyvenimo virsmą, apie perėjimą į paauglystę, tai iš tikrųjų tai yra toksai virsmas, kur tu turi palikti vaikystės namus. Ir tai nereiškia, kad tu, kai tau eina 14 metų, tu staiga tampi suaugusiu. Bet tai reiškia, kad tu vis tiek turi, na, kaip pasakyti, kažkas tavyje turi tokio įvykti, kad tu turi peržengti į tą amžių, kur suprasti, kad tavo veiksmai ir pasiekmės tavo veiksmų, už tai dabar esi tu atsakingas. Vis labiau ir labiau. Tai labai svarbu, tarkim, na, tarkim, galima, nežinau, ten pirmoji komunija, konfirmacijos sakramentas, arba, pavyzdžiui, netgi žinau, kad Norvegijoje yra organizuojamos tokios mokyklos, jos neturi, na, jokio religinio, ten pedagoginio sėdės, bet tiesiog žmonės, kurie supranta tą virsmo svarbą, jie tiesiog susirenka tie vaikai ir jie turi kažkokius užsiėmimus, savaitę laiko užsidaro ir tenais, na, kažką veikia ir ruošiasi tam virsmui. Arba žinau, kad Švedijoje vėlgi yra tokie vyrų grupė, kuri pasiema vaikinus, kurie nori, bet tokio amžiaus 14 metų. Ir jie su kanojomis išplaukia į jūrą, apsigyvena negyvenamoj saloj ir ten turi irgi tokią, na, kaip pasakyti, virsmo stovyklą. Prašau? Vyriškumo mokyklą. Na, kažkokia tokia. Aš žinau, kad Egiptiečiai tiesiai įvykumo taip veris. Tai kiekvien, iš tikrųjų, kiekvienoje tautoje, kiekvienoje religijoje jūs praktiškai rasite šito virsmo kažkokį tai apraišką. Tai, bet ką aš norėjau pasakyti, kalbėdami apie tą, tarkim, paauglystės virsmą, arba tarpimo suaugusių virsmą, kad tenais yra labai aišku, kad kažką tu turi palikti. Ir kiekviename virsme, kiekvienoje šventėje, tai vienokiu ar kitokiu būdu yra, kaip pasakyti, išreikšta. Pavyzdžiui, per Velykas tai yra labai labai užakcentuota netgi. Tam, kad tu galėtum išgyventi Velykas, tu turi pereiti gavienos laikotarpį ir tą didžiąją savaitę. Kitaip sakant, kažkas turi tavyje numirti. Kažką turi numarinti. Ir kaime kažkas miršta, paprastai tu išgyveni kažkokį skausmą, liūdėsi ar dar kažką. Ir labai svarbus tas pasiruošimo momentas yra. Tada yra pats virsmas arba šventės kulminacija, kur tu išgyveni patį tą virsmą, kad kažkas, kas buvo taip, dabar pasidarė taip. Arba, na, man tai labai gražus virsmas yra Kalėdos. Jeigu taip, na, pasižiūrėt, kaip nuo vienos žvakės per visą adventą vis daugėja šviesos, kuri paskui, na, pasireiškia Kalėdo gliūte. Ir trečia dalis virsmo yra, kad, na, toks, kaip čia pasakyti, tai pavadinčiau vaišės, linksmybės, arba kitaip tariant, įsigyvenimas į naują
naują tą būti arba į naują tą procesą. Ir iš tikrųjų, tam, kad išgyventi sveikai tą virsmą arba šventę, labai svarbu, kad būtų visos trys dalys. Nes čia kaip būtų kaip žmogus be galvos, be pilvo arba be rankų. Arba be kojų iš viso. Tai, ne, gal taip pasakysim, be galvos, be širdies ir be kojų, be rankų ir be pilvo. Va, taip. Na, be šitų trijų, kaip pasakyti, svarbių organizmų sistemų šventė. O dabar, jeigu mes pasižiūrėsim į šio laikinę šventės, tai iš tikrųjų pasiruošimas šventė yra labai sudėtingas. Nes nėra kada ir paprastai yra, kai jau šventė va jau čia kvėpuoja tavo nugarą, tu jauti, kad jau vat, kaip ir praėjo tos laikas, kai reikėjo ruoštis. Labai dažnai šeimose yra tokia kultūra, kad pavyzdžiui, kūčių diena, tada jau prieš pačias kūčias yra tiek daug darbo, kad visi persipiksta. Nu, mano šeimoje, iš tikrųjų mano vyras sakydavo, sutikime kūčias orai, orai, labai prašau, nesvarbu, kad liks šitą keletą kampų neišvalytą, arba ne taip, kaip tu įsivaizduoji tą pasiruošimą. Betgi svarbiausia, kad na, kažkaip mes nesusipyktumėm. Tai va, tai labai, iš tikrųjų, šiuolaikiniam žmogui labai sunku tą pasiruošimą kažkaip surasti. Bet aš galvoju, kad pasiruošimas irgi gali būti kažkoks, na, toks, kokį jūs galite sau leisti. Ir iš tikrųjų, nu, kažkaip surasti tokį pasiruošimą, kuris turėtų iš tikrųjų tokį poveikį, kad jūsų vidus, ta vidinė erdvė pasiruoštų tam virsmui, o ne išorė. Aišku, kad jeigu labai bus daug voratinklių namuose, tai kažkaip nesmagu turbūt būtų per kalėdas ten ar velykas, nežinau. Bet va čia visą laiką toksai balansas yra. Pats virsmas vėlgi, jeigu mes neturime pasiruošimo, tai yra tas pats, kas susituokti su kažkuo tai, kuo tu visiškai nepažįsti. Na, galbūt ta meilė iš pirmo žvilgsnio ir visai nieko. Bet paskui paprastai būna labai tokios pasekmės. Tu staiga supranti, kad tas, ne tas, na, kažkoks toks irgi galima tą padaryti, bet išgyvenimo gilumas jisai nebebus toksai, koksai galėtų būti, turint tą pasiruošimo fazę ir ypatingai numarinus tai, kas tame virsme turi numirti. Ir trečia fazė mūsuose iš viso yra paliekama, taip jau kaip čia pasakyti, nu prisivalgėm ir gerai, oi kokios buvo sunkios velykos, priaugau 2 kilogramus, dabar jį reikia numesti, dabar jos reikia numesti. Tai iš tikrųjų tai yra tokia fazė, kuri yra susijusi su linksmumu, su vaišėm iš tikrųjų ir su kitų žmonių lankymu, pasidalinimu tuo džiaugsmu, buvimu kartu tame virsme. Na, toj naujoj erdvėj liktai. Tai tą irgi galima iš tikrųjų pagalvojus, taip visai paprastai ir smagiai padaryti kažkaip. Tai. Ir visai rasti naujų formų priešingai nei vien sėdėti prie stalo. Dar labai toksai yra pavojus apie tas tuščias formas iš tikrųjų. Kad žmogus praradęs tuos instinktus arba tas natūralų švenčių šventimą kartais, na, tiesiog nusibeždžionauja kokią nors šventę. Arba, na, kažkur paskaito, ir kažkaip padaro, ir paskui būna toksai tuštumos išgyvenimas. Tai irgi, kaip tą šventę galima pripildyti, iš tikrųjų, tuo, kad tu ruošiesi jai ir supranti, kas tau tai yra, kaip tu ją sutinki, o kas tavyje vyksta, pokyčiai gamtoje ar kažkas. Tai, ir tai susiję yra su dėmesiu. Ir kaip žinome, dėmesys yra iš tikrųjų tai, kas yra susijęs su žmogaus sąmonė ir būdingas tik žmogui, kad žmogus gali koncentruoti dėmesį ir tai yra meilės pagrindas, tikros meilės. Aš turiu omeninės simpatijos, kur tu, na, kaip pasakyti, oh, patiko ir viskas, kuri paskui, na, turi kitą priešingą veikimą, kuris pasireiškia dažnai antipatiją. O būtent tokios meilės, kad jeigu, na, tu nusprendi kažko susidomėti žmogum, kuris tau nepatinka. Arba žinokit, auklėtojų darbė iš tikrųjų būna taip, kad ateina naujokas ir jis tau nepatinka. Nieko jis tau blogo nedaro, bet jis tau nepatinka. Tai vienintelis būdas pamilti tą vaiką, arba mama, arba tėtis nepatinka, tai yra, na, bendrauti su tuo vaiku, labai įdėmiai jį stebėti. Kitaip sakant, dėmesį. Ir tada tu staiga supranti, kad tą vaiką tu žiauriai myli. Ir jis tau yra labai labai artimas. Bet myli būtent ne simpatijos ar antipatijos pagrindo, o būtent vat ta tokia žmogiška meilė, aukščiausia meilės išraiška, kuri graikų kalboje vadinasi agapė. Taigi ir šventėje yra taip pat. Kiek tu skirsi dėmesio ir kiek tu skirsi to vat samoningumo, tai ir sudaro paskui pačios šventės turinį. Ta šventė, jinai lyg tai būna pamaitinta
tuo, kiek tu tam skiri dėmesio. Ne vien tik veiksmų arba kažkokio tai, na, močiutė taip darė ir aš taip darysiu, na, yra aišku ir tokių, kaip pasakyti, variantų. Ir tai reiškia, kad juose dar veikia ta na, kaip pasakyti, tradicija. Ir pavyzdžiui, yra dalykų, kuriuos aš darau iš tradicijos. Aš esu iš tų moterų, kuri daro 12 kūčių patiekalų. Tai va, ir aš tai darau dėl to, kad mano močiutė taip darė ir man tai yra labai kažkaip svarbu ir gražu, nors aš ten nusiplaukiu baisiai. Bet dabar, aišku, išmokau visai būdrauti ten įvairiai ir kaip pasakyti. Tai tiek norėjau pasakyti apie pačią šventę. Ir tada klausimas yra dar labai svarbus apie tai, o kokios, kaipgi su vaikais, mes prieisim būtumai prie šito švenčių rato, o kas vaikams yra svarbu, kaip vaikai gali tą šventę iš tikrųjų išgyventi. Tai vat pirmiausia, ką aš norėjau pasakyti, tai vaikam labai svarbu yra, kad ta šventė turėtų tą vidinę prasmę, kurią įmanoma išgauti tik tai tada, kai suaugę, na, kažkaip galvoja apie tai ir skiria tam dėmesio. Ir nors vaikai nemato to viso darbo ir to viso proceso, kai kuriuose šventėse, tarkim, kaip Velykos, šeštinės, sekminės, tai yra absoliučiai nevaikiškos, joninės, absoliučiai nevaikiškos šventės, bet vaikai taip pat išgyvena, gali išgyventi tą šventiškumą kažkokį, tai per būtent per tai, kad suaugę tam tikrų būdų elgiasi, apsirengia, jaučiasi, namuose kažkokia tyla, ar ten dar susikaupimas, ar kažkas tai ypatingo vyksta. Ir tai, kad vaikai išgyvena šventės tuo pačiu principu, kaip ir daugą savo gyvenime, pavyzdžiui, ir pamėgdžiojimo. Tai va, kiekviena šventė turėtų prasidėti nuo to, kad žmogus, kuris yra šalia auklėtojo, mama, tėtis ar ten dar kažkas, tai pirmiausia galėtų pagalvoti, o ką šita šventė reiškia man. Ką aš šiais metais, aš noriu, kaip aš noriu, kaip aš pabandysiu šiais metais tą šventę pajausti. Kas bus kelrodis toje šventėje man šiais metais. Ir tam tenais vat irgi yra kažkokių tai knygų truputį padėjau, galėsit pasižiūrėti iš tikrųjų. Ir paskui truputį papasakosiu, gal ir kažkas turės, na, kaip pasakyti, kvėpimo iš to, ką papasakosiu. Bet tai yra labai svarbu. Pavyzdžiui, tai gali būti, na, kažkokie eilėraščiai, tai gali būti Rudolfo Štainerio kažkokie išsireiškimai, kurie padės įsigyventi į pačios šventės esmę. Tai gali būti gamtos stebėjimai. Tai irgi yra puikus pasiruošimas šventei. Nes visi tie dvasiniai procesai, kurie vyksta, jie visi paprastai atsispindi kažkokiuose dvasiniuose procesuose. Gamtos procesuose, atsiprašau. Taigi, suaugę turi tą šventės turinį savyje, savo toj vidiniai erdvėjai užauginti. Per tai, kad jie į kažką atkreipdami dėmesį, kažką supranta, kažkokius padaro savo atradimus, kažką pajunta, ne tik supranta, žinoma. Ir tada trečias etapas, kad tai, ką jie suprato ir pajuto, pasižiūrėjau, kokios yra jų tradicijos, jų šeimos tradicijos ir kaip dabar tai, ką jie, na, išgyveno, ruošdamiesi šventei, kaip tai įvilkti į tai, kas yra priimtina jūsų namams ir jūsų šeimai arba jūsų darželiui šitai vaikų grupiai. Vaikams, kaip aš minėjau, dar labai svarbu ieškant tos tikros formos arba tinkamos formos. Labai svarbu yra tai, kad vėlgi, kaip sakiau, kad jie gyvena taip, kad jie tokių didelių pokyčių nemato. Kuo mažesnis vaikas, tuo mažiau. Vat tu negali vaikui parodyti ten, jis ne tai, kad negali parodyti, vat kaip tik ir gali. Bet jis tiesiog gyvena pavasarį, gyvena vasarą ir jisai nepastebi tų didžiųjų virsmų. Jis tiesiog, na, kaip pasakyti. Jeigu tu jam nepasakysi, tai galbūt jisai niekada ir mano vaikas šiandien važiuodamas sako, mama, ištirpo visas sniegelis. Saulytė pašildė, ištirpo sniegelis. Jam 3 metai. Ir aš supratau, kad aš taigi sakiau jam kažkada ir ne vieną kartą, kad pašildys saulutė, ištirps visas sniegelis. Užaugs žalia žolytė. Ir štai jis tada, dabar man šiandien ir sako, kad jau tikrai tas sniegelis ištirpo. Ir saulytė vadinasi pašildė. Kitaip sakant, jiems reikia suaugusių, kad žmonės tuos didelius virsmus jiems kažkaip parodytų. Ir vaikui geriausia parodyti yra savo pavyzdžių. Kitaip sakant, tai, ką jūs išgyvenote, galima įvilkti į tam tikrus darbus,
į tam tikras vietas namuose arba grupėje, į tam tikros nuotaikos sukūrimą, į tam tikrus patiekalus. Aš netgi žinau tokį dalyką, kad, pavyzdžiui, auklėtojos prieš sėdamos grūdus velykinius, prieš velykas kartu su vaikais, na, prieš didžiąją savaitę, jos iš tikrųjų iš vakaro medituoja tą sodinamą rūgio, vienu žodžiu, grūdą, tiesiog pasideda, koncentruojasi ir daro meditaciją, kasgi yra tas mirtis ir prisikėlimas, kas iš mirties tas naujas užauga. Ir tada šitą patyrimą bando surasti tą gestų nuotaiką, kur ir paskui bando tokiais gestais ir taip sodinti su vaikais kartu tą žolytę, kad jie turėtų per gestus tą išgyventi. Arba kaip sakoma, na, o kaipgi sukurti tą nuotaiką, kad vat grupėje staiga pasidarytų tylu, arba pavyzdžiui, kepant duoną, taigi yra toks įdomus procesas, kepti duoną, minkyti, visi ten tau gali rėkti, ten tampyti tą tešlą ir sakyti, duok ir man, o tu turi padaryti vieną kepalą. Tai vat auklėtoja padaro kažkokį tai vidinį darbą, ir kai neateina su tokiu giliu, na, kažkokiu susikaupimu ir nusiteikimu, pirmiausia, ką vaikai nusimėgdžioja, tai būtent auklėtojas tą tokį, na, sakralę nuotaiką. Ir tada jie iš tikrųjų visi tyliai aplinkui sustoja ir labai įdėmiai žiūri. Ir niekam net nekyla, nežinau, galbūt net kokiam nors mažiukam, ten kokiam 2-3 metų, gal jis nedrąsiai ir paprašo kokio gabalėlio tešlos, bet jį kiti greitai to netildo, sako, čia. Priešingai, pavyzdžiui, gaminant kažkokius sausainius arba ten įspjaustant morkas, yra visiškai kita nuotaika. Ir paskui, kai auklėtoje padarant to išminkį tokią palėlio kryžių, tai tiesiog kurpiai būna, na, visiška tyla ir toks visiškas absoliutus, na, palaimos ir tokios gilios pagarbos būsena. Ir tiesiog vyrorė. Ir tą viską galima daryti namuose irgi. Ir tai nereiškia, kad jūs namuose turite visą laiką vaikščioti tokioj labai pagarbioj būsenoj ir net vienu žodžiu viską va taip daryti. Nes čia yra kitas labai svarbus momentas, kad visos tos šventės ir visi tie pasiruošimai, jie turi atitikti vaikų amžių. Jie neturi būti per daug rimti, arba to susikaupimo, neturi būti per daug. Visą laiką reikia, na, išlaikyti tą vaiko prigimties žinojimą apie vaiko prigimtį, kad štai tiek jisai gali susikaupti ir išlaikyti tą ypatingą atmosferą, bet jau paskui, atsiprašau, ta prigimtis tiesiog išteka ir, kaip pasakyti, na, tiesiog jis yra vaikas ir taip turi būti. Tai va, kitaip tariant, tiek pasiruošime, tiek pačioj šventėj, tiek tame iškvėpime turi būti subalansuoti tie rimti momentai ir tokie momentai, kur, na, kažkaip gali iškvėpti ar kažką padaryti smagaus. Dar labai svarbu iš tikrųjų, kad vaikai turėtų galimybę dalyvauti pasiruošime šventykloj pirmoji dalyje, bet kas yra svarbu, kad vaikai ypač pasiruošime ypač neturėtų kažkokiais, kaip čia pasakyti, intelektualių būdų ar ten dar kažkaip tai išgyventi to, kas turi numirti. Nebent tokiais, na, kaip pasakyti, labai vaizdiniais, kaip pavyzdžiui, grūdo sodinimas, kuris nereikėtų vaikui sakyti, sodinant grūdą arba jį pasodinus, arba kai kažkas išdykirs, žinok, dabar šis grūdas numirė, tam, kad šis žalias galėtų užaugti ir duoti dar 10 grūdų. Tiesiog tai yra toks patyrimas, kuris yra vaikui, kaip pasakyti, kaip paslėptas, tas mirties išgyvenimas. Kodėl? Todėl, kad mirties išgyvenimas tai yra toksai išgyvenimas, kuris yra, kaip pasakyti, dievop. Ir tai turėtų jau daryti tik suaugęs žmogus. Na, tą patyrimą, pasakyti, savyje gaivinti ir, na, tai pasakysiu tokį žodį, kultivuoti ir kažką su tuo daryti. Tada, kai jis yra suaugęs, sąmoningas ir gali realiai jau, na, žiūrėti, kaip sakiau, dievop. O vaikų pagrindinė užduotis dabar eiti link žemės. Ir jiems, kaip pasakyti, kryptis yra eiti į žemę. Ir visus tuos dvasinius procesus, nepaisant to, kad jie liktai savo prigimtyje dar turi labai daug to dvasingumo, jie turi išgyventi kaip tik labai labai žemiškai. Būtent per tvarkymąsi, per kažkokių ypatingų patiekalų namuose gaminimą, per kažko sodinimą, per galbūt kažkokių puošmenų gamybą namuose, na, įvairiausio, bet tai turi būti kažkas labai materialaus ir apčiuokamo pasiruošimas kiekvienai šventi, na, daugiau mažiau.
Paskui visa, vėlgi kaip visai, šventės kulminacija vaikam yra labai svarbu. Jie pirmiausia tai labai jaudinasi. Jeigu iš tikrųjų jie praėjo tą visą pasiruošimo momentą, tai iš tikrųjų būna begalinis jaudulys. Ir tai labai svarbu ir darželį auklėtojams turėti omenyje. Ir svarbu tą, kaip pasakyti, jaudulį vėlgi jam leisti kažkokiu būdu išeiti. Ar ten dainuojant, ar ten kažką veikiant. Čia jau labai, na, kaip pasakyti, priklauso nuo auklėtojos ir nuo grupės vaikų, bet namuose tą irgi reikia turėti omenyje. Ir tai irgi labai svarbu, pavyzdžiui, mūsų vienų draugų šeima, tenais, aišku, vaikai nebėra darželinio amžiaus, bet yra trys berniukai. Ir jau kai pasiekiamas kūčių vakare yra nebe orumo toksai pikas, tai tada tėtis pasiema tuos savo vaikus ir tamsoje jie visi išeina žaisti krepšinio. Mama tada pabaigia ramiai ten visus tos kūčių vakarienės pasiruošimus, o jie nuleidžia garą. Nes tai yra labai jaudinantis išgyvenimas. Aš nesiūlau čia taip būtinai daryti kaip ritualą, bet toje šeimoje kaip puikus pavyzdys iš tikrųjų. Kad toksai faktas, na kaip pasakyti, jeigu na, jūs kada nors jums teko būti prie mirštančio ar gimstančio, jūs žinot, koks tai yra jaudinantis momentas. Taip ir šventė iš tikrųjų yra tas pats, tik tai na, tokiam mažesniam kalibrė, galima sakyti. Gal kažkam ir dar didesniam, jeigu jūs labai sugeba įsigyventi tos dvasinius virsmus. Tai va, tai tas jaudulys, jisai yra, kaip pasakyti, vienas iš elementų. Ir jį reikia gerbti ir žinoti, kaip su juo apsieiti iš tikrųjų. Mano paaugliai, pavyzdžiui, šiais metais, tai jau jie, kai mes skaitėme, mano vyras skaitė Evangeliją, tai jau jie vargšai juokėsi, negalėjo sustoti ir suprato, kad tai yra dabar taip absurdiška, kad jie juokėsi. Bet jie juokėsi tokiu juoku, paaugliškų, kur kai tu labai susijaudini, tai tada pradedi juoktis ir negali sustoti. Jie viens į kitą pasižiūri ir visai kaip ten jis vienu žodžiu bando sustoti, bet, na, aišku, mes esame išmintingi tėvai ir kaip čia pasakyti, supratom, kaip jiems čia yra. Tai vat, kaip pasakyti, neleisti šventę sugriauti tam tokiam, kaip pasakyti, jauduliui, kuris yra, kaip pasakyti, šventės dalis tam tikrą prasme. Galima bandyti ieškoti formų, kaip tą jaudulį, na, kaip pasakyti, apžaisti, va taip va. Ir paskui pats virsmas, pati šventė, tai galima sakyti, jeigu tai pagalvoti apie šeimos kūčių vakarienę, arba darželio kalėdų šventę, arba kažkokią kitą šventę, tai yra toksai momentas tas virsmas, kai dažniausiai visi būna tokio labai ypatingoj būsenoj. Ir tai jis praeina taip kaip sapnas, net truputėlį. Ir paskui tik tai, kai jisai praeina, tu pajunti, kad, o, jau praėjo. Ir čia irgi labai, na, aš pati, kai dirbau darželį, tą labai gerai atsimenu tiesiog. Atrodo, štai jau dabar vyksta tas kalėdinis vaidinimas ir tu taip visas esi tame. Ir paskui supranti, kad jis jau baigėsi. Ir tu tik tai turi tą įspūdį, kaip tai buvo. Tai galima sakyti, tai yra sėkmingas toksai, kaip čia. Jeigu jūs pasiekia tokią būseną, kur iš tikrųjų jūs jaučiatės visi kartu, tie, kurie esat susirinkę šitą šventę. Ir patirėte tą tokį kažkokį ypatingą būseną, kur jūs esat visi atskirai ir kartu vieningi. Ir kažkas su jumis atsitinka. Nežinau, tai gali būti elementarius susikabinimas rankomis ir tiesiog padėkojimas už kūčių vaišes ir už tai, kad mes šiandieną visi kartu susirinkom prie šito stalo ir visi sveiki, ar ten jis va, senelis numirė, ar ten, nežinau, dar kažkas, tai užtenka tik tiek, kad tas virsmas įvyktų, jeigu prieš tai buvo pasiruošimą. Ir paskui yra ta trečioji dalis, tai yra linksmybės, vaišes ir taip toliau. Iš tikrųjų, na, pas mus tai, ir aš manau, kad ir daug kur pasaulyje, tai iš tikrųjų labai daug susijęs su to persivalgymu ir vaišėm ir kaip toliau ir panašiai. Bet aš savo šeimoje ir giminėje bandau įdiegti tokią naujovę, pasivaikščiojimus. Kaip pasakyti, na, ir tam tikrą prasme, jeigu mes net pažiūrėsim į lietuvių liaudės šventės, kiekvienose šventėse yra tos vaikštynės, taip vadinamos, kur ten vaikšto tie pavyzdžiui per Velykas, lalauja. Per kalėdas ten giesmės gieda ir visa kita, bet būtent, kad tai, kas įvyko toje nedidelėje erdvėje prie kūčių stalo šeimoj, kad tai galėtų išsilieti į tą plačią bendruomenę. Ir va su ta nuotaika, kaip pasakyti, galima eiti pas draugus, galima eiti parką, galima eiti mišką, na nežinau, dar kažkur tai, ir būti kartu ir bandyti, na, padaryti tą visą, kad jis praplatėtų, kaip aš sakau. Pasidalinti tą šventės nuotaiką. Ir kaip jūs tą padarysit, tai
vėlgi galima draugus pasikviesti, na, nežinau, čia per Velykas mes kažkada tai susitikdavom ten apie 10 šeimų ir ridendavom markučius, pavyzdžiui, kai būdavo dar mažesni vaikai. Sakau, čia fantazijos reikalas. Ir netgi mes savo tėvelius irgi išsitraukėm pasivaikščioti. Nors jie labai pūkščia. Ir sako, nu kur mes čia dabar eisim, kaip čia dabar šlapia, arba kaip čia dabar šalta, arba čia dar kažkaip. Tai mes sakom, nu einam, einam, nu einam. Ir kažkaip išeinam iš tikrųjų, nors 10-15 minučių. Tai va, kas dar labai svarbu yra, kad šventės gerai yra, jeigu jos turi tradicijas iš tikrųjų. Jeigu yra kažkas, kas kiekvienais metais kartojasi. Čia tai, kas yra labai gerai vaikams, suaugusiems taip pat. Ir vėlgi, šiais laikais yra sudėtinga su tradicijom, nes jos vis labiau nyksta, kaip ir kažkokie instinktai arba tokie grupinio gyvenimo apraiškos. Dėl to tas tradicijas arba tuos tradicinius kažkokius veiksmus, ritualus, mes turime pradėti kurti patys iš tikrųjų. Ir jie gali būti labai nesudėtingi ir vaikam priimami. Bet labai gerai, kai jie kartojasi, tai vaikui leidžia susisieti su ta švente, su tuo virsmu. Ir duoti na tokio saugumo, žinojimo, kas dabar bus, džiaugtis jau prieš tai, kai bus kažkuo tai. Ir kas tai padeda, tai pirmiausia, na, tai yra, kad pasikeičia patalpa. Kad pasikeičia patalpa ir, tarkim, atsiranda kažkokie daiktai, kurie yra skirti tik tai toj tai šventi. Nu, kalėdų tai čia visiems aišku, atbūtė atsiranda ten dar kažkas, tai dar kažkas. Tai. Valdorfo darželį yra toks dalykas kaip sezono stalas. Ir sezono stalas yra ta vieta, kuri padeda vaikui pamatyti, kaip aš sakiau, jeigu jis negali pamatyti to didelio paveikslo ir to didelio vaizdo, tai jisai gali pamatyti tuos mažus daikčiukus. Kitaip sakant, koncentracija to, kas vyksta gamtoje arba to šventės metu. Ten yra keičiasi spalvos. Pagal metų ratą, keičiasi kažkokie dalykai, kurie tenais būna, prakartėlė, dabar pavyzdžiui yra triušiukai, kadagio šakelė, būna kažkokie vaizdiniai, atvirutės, kurios na, susiję su tam tikra švente, pavyzdžiui per Arhangelo Mykolo šventę, tai būna toks Arhangelas Mykolas, tai ten auksio tokiam, tai ten vaikai tiesiog, oi, oi, jau čia labai gražu, tiesiog berniukam tai būna labai ypatinga šventė, nu mergaitėm irgi nemažiau iš tikrųjų. Kitaip sakant, vat, netgi sakyčiau, toks mažas altorėlis, kur tu ateini ir randi tai, kas vyksta visatoje tokiuose mažuose daikčiukuose. Ir vaikai iš tikrųjų labai mėgsta prisidėti. Jie kažką tai randa, pirma žibutė, akmenėlis, šakelis. Čia buvo tie triušiukai, turėjo čia dar tokio olą to sezono staliuko. Ir aš atėjau, sakau, Eglė, bet gal čia reikia, sakau, patvarkyti, nežiūrėjau kažkokių šakelių primėti. Sakė, nelies, čia sakė, vaikai prinešė triušiams maistą, jie ten ateina ryte, tie triušiai kažkur pasislėpė, vienu žodžiu, ten kažką daro. Arba Eglė man irgi pasakojo, kaip ten nykštukų sezono stalas, aišku, ten yra nykštukai, brangakmeniai kažkokie. Tai, ir nu, jau ten šiukštu, jau ten paimti nykštuką nuo to stalo ir nusinešti kokį nors žaidimą. Nu, tai čia yra visiškai, absoliučiai, kaip pasakyti, negalima. Ir tai yra saugoma laikų, ne auklė. Nu, tai yra šventa tiesiog, kaip nuo altorijos nusinešti kam nors. Ir staiga auklėtoje žiūri, kad nėra nei vieno nykštuko. Ir galvoju, nu geras, tai ką čia dabar daryti? Nu ir klausia ten kažkokio berniuko, tokio jau didesnio vienu žodžiu. Nu, sako, ar tu žinai, ar jau kur čia tie nykštukai, ar jurgi? Nu, tai kur, sakė, taigi jie išėjo ieškoti akmenėlį. Sako, tu gali man parodyti, kur? Taip, sakė, galiu. O ten, kadangi draperija dar tokia pagabinta, tai atsidaro vieną klostę ir ten vienas nykštukas su brangakmeniu. Kita klostė. Vienu žodžiu, jie visi ant to sezono stalo, bet jie visi yra išėję ieškoti brangakmeniu. Tai va, tai jie. Kartais va, tas stalas yra, kaip pasakyti, kūriamas kartu su vaikais, o kartais, kai prasideda tas naujas šventės laikotarpis, vaikai ateina ir randa kažką visiškai naujo. Absoliučiai naujo, pavyzdžiui, per Mykolinių, ten, tai jau prieš Mykolines, staiga buvo ten kažkokie vaisiai, daržovės, ten kažkas, tai va tokia, ir staiga jie ateina ir randa tokią raudoną ir mėlyną medžiagą ir tą Mykolą ir kažkokią taurę tokią, karališką ir visų akis tik užsidega iš karto vien jau nuo to vaizdo. Tai va čia toks, kaip pasakyti, nebilus pasakymas vaizdiniai, simbolinė kalba, nes iš tikrųjų visi ritualai, visi visa tai, kas yra apeigos, visa tai, kas yra tradicijos, visa tai yra, na, beveik 99% simbolinė kalba iš tikrųjų pateikta. Taigi aplinka. Paskui
dar labai svarbus dalykas, per ką vaikai išgyvena šventės, tai yra maistas. Ir tai nereiškia, kad jo turi būti daug, bet jis turi būti kažkoks ypatingas. Ir pavyzdžiui, nežinau, ar jūs kepat kada nors tuos kalėdinius meduolius metų bėgyje? Kepat. Nu, taip, metų bėgyje dar kada nors. Tai va. Aš, pavyzdžiui, niekada net neverdu spanguolių kisėlius. Kažkodėl tai atrodo, jisai toks skanus, bet iš tikrųjų aš jį gaminu. Nu, nesakau, kad jo negalima virti per metus. Niekada. Bet kaip, pavyzdžiui, velykų margučiai irgi nėra gaminti, na, kaip pasakyti. Taip, dažomi, tai kiaušinius valgom visi, bet margučių turbūt nelabai. Kitaip sakant, kodėl tas maistas toks svarbus vaikam? Iš tikrųjų, kiekvienoj šventėj, kiekvienam rituale yra kažkas tai, kas susiję yra su auka ir maisto, ir valgymu. Ir tai yra labai gili išmintis iš tikrųjų. Ir, na, kaip pasakyti, apie tai galima vien būtų paskaityti paskaitą apie tai, kas yra maistas ritualuose, šventėse ir tradicijose. Netgi, na, kaip pasakyti, katalikų bažnyčioje, bet kokioje religijoje iš tikrųjų yra auka, aukojimas ir paskui valgymas. Tai yra kažkoks darbas, kad būtų kažkokia auka, yra kažkas atiduodama vėlgi, tas kažkas, kas yra atiduota, yra perkeičiama ir vėl priimama. Tai, kaip pasakyti, tai yra giliausias archetipas, kuris irgi atsispindi visose šventėse ir visame metų rate, kaip sakiau. Visame tame virsme, kitaip sakant, toksai dieviškas archetip, dieviškas šventės to virsmo archetipas. Ir tas valgymas vaikams irgi yra dar labai svarbus dėl to, kad jie iš tikrųjų daug ką priima ir išgyvena būtent per pojūčius. Aš, pavyzdžiui, atsimenu mano močiutės kūčių vakarienės kvapus. Ir ypač gerai atsimenu saulėgražo aliejaus kvapą, kuris man tada, jisai būdavo toks kažkoks ypatingas, toks kažkoks, tai vienas, aš iki šiol iš tikrųjų prisimenu. Arba galbūt ten nesušventėm, bet kažkokius tai vat kaimo kvapus, kažkokius tai maistą, kurį gauni tik tai vieną kartą per metus, kur ten ištraukiami kažkokie daiktai arba baltas taltėse, kažkokie indai ypatingi. Tai yra iš karto vaikų ženklas, tai yra šventė. Tėvai išsitraukia gerus drabužius, per šventės apsirengia. Vaikai irgi nors jūs esate namuose, bet galima vat šventės vakare tiesiog visiems apsirengti šventiniais drabužiais. Nes tai yra šventė. Ir tai vaikams byloja iš karto apie tai, kad dabar šventė. Visai nebūtina kažką ten pirkti, ten būtent tai šventė. Nors dabar iš tikrųjų būna, pavyzdžiui, tokie gimtadieniai, kurie būna mėlynieji arba raudonieji. Ir ten tada yra siuvamasi suknelės, ten ir mamai, ir tėčiui. Ten. Bet tai va čia yra apie tai, kad šventė yra tuščia. Dėl to va taip sugalvojau, nu kažkaip tai kažką padaryti ir va taip, nu, raudonasis gimtadienis. Ir tam vaikui, kuriam yra 3 metai, nu jisai tipo per tai išgyvena, kad jis galbūt čia kažkoks ypatingas. Nors vaikai iš principo, jeigu jie gyvena su savo tėvais ir yra patenkinti jų pagrindiniai poreikiai daugiau mažiau, jie visada jaučiasi mylimi. Jiems nereikia jokių raudonų, mėlynų, žalių gimtadienių ir jokių magvynų iš tikrųjų. Tai va, kitaip sakant, tie visi šventės simboliai ir visi šventės dalykai, kurie gyvena aplinkoje ir labai svarbu, kad vaikai turėtų galimybę, na, kartu su jumis pasiruošti šventėje. Šitą aš jau sakiau.